coach, your comments about the game? First of all, congratulations to CB team and coach Mantas. They totally deserved the win tonight. About the game, if we received 50 points in the for 20 minutes and they have 14 or 13 rebounds more than us, and we have a big problem. For sure, I'm the one who is the most guilty. I didn't recognize some things during the pre-season. We will try to correct some things, but what we present today, what we show today, is very bad, and in that way, for sure, we will not reach our goals. Sveikinu trenerį Mantą Šernių su pelnyta pergalė. Jis bet nusipelnė laimėti, jie atkovojo daugiau kamuolių, žaidė geriau. Aš esu vienas iš tų, kuris kaltas dėl šio pralaimėjimo. Pasiruošime kažko neišmokiau, kažko nepadariau. Stengsime taisyti savo žaidimą, nes tai, ką parodėme šiandien, buvo labai blogai. Su tokiu žaidimu savo tikslų nepasieksime. Treneri, jūsų mintis apie rungtynės? Na, tos pirmos rungtynės, žinau, kad psichologiškai tikrai yra nelengvos, bet ir iš mano patirties jos niekada nebūna gražios. Čia tikrai buvo nežiūrovų rungtynės. Labai džiaugiuosi, kad turėjom tų dobių, ko ir tikėjomės, bet labai svarbu, kad mes sugrįžom ir sugrįžom pačiu tinkamiausiu laiku. Klaidos, tas vadinamas, visos yra ok, jų mes ir pasiruošimo metu darėm, bet džiaugiuosi, kad jų vis mažiau ir mažiau, ir žaidėjai, kad ir padaro klaidas, bet supranta, kur yra ta klaida. Tai šitoje vietoje, turint jauną komandą, manau, kad tai ne pabaiga, ir žiūrėsim, eisim į priekį. Kiek svarbu jaunai komandai gerai pradėti rungtynės, įsijos, kad gali užsikabinti? Manau, pasitikėjimo kiekvienam čia davė, kad ką aš juos mokinu, ko aš kiekvieną dieną reikalauju, kad tai veikia. Jo, jeigu tu esi komandai ir tu klausais ir skaitai situacijas, tai šitoj vietoj labai svarbu tiek man, tiek komandai gerai pradėti. O kas leido nepalūžti, buvo -9 varžovai atlošė 14 taškų berods? Manau, kad tikrai jautėsi palaikymas nuo suolo. Buvo žaidėjų, kurie nežaidė aikštelėje, bet jie žaidė ant suolo. Tai šitoj vietoj tikrai jautėsi, kad ir blogas sprendimas kažkoks aikštelėje ar pramestas geras metimas, tas palaikymas vienas kito yra labai svarbu, ir mes tą teigiamą energiją turim išlaikyti visą sezoną.